Labai didžiuojasi, kad dirbu didžiausia Šiaurės Europoje dviračių gamykloje. Taip, tai suteikia pasididžiavimo. Girdisi atsiliepimą iš draugų, kurie gyveno užsienį, sako, mes važinėjom jūsų pagamintais dviračiais. Iš vidaus, kai pamačiau, kaip viskas vyksta ir kaip atrodo iš išorės, tai man tiesiog buvo kažkas tokio. Kas mane pirmiausia sužavėjo, tai labai aukštas darbo organizuotumas. Tiek meistrų, tiek vadovų, tiek kolegų. Su žmogum čia, kaip sakoma, valdžia elgėsi labai gerai. Aš jaučiuos vertinama ir išklausoma. Čia jautiesi stabilus ir saugus. Sakysim, tam tikros krizės metu ekonominės nėra atleidžiami darbuotojai. Jeigu būna kažkokios tai prastovos surištos, kaip dabar va su karantinu, tai vis tiek darbuotojams tas prastovas apmoka. Ir tikrai tas saugumo jausmas labai daug lemia. Jau esu pakvietęs ne vieną ir ne du, čia dirba keletas mano draugų. Tiesiog pabandyti tikrai verta.